Šiandien kalbėsime apie kančios prasmę. Aš nesuprantu kančios. Luisai, tavo atvejis kitoks, tu pasirašiai kontraktą. O tu, iš kur tu? Aš klajojau po pasaulį. Ar pastebėjai mano ištikimą tarną Jobą? Tas tavo tarnas ištikimas tau tik todėl, kad apsupi jį malonėmis. Užtektų menkiausių mano prisilietimo ir jis iškeiktų tave į veidą. Įsiaiškinkim. Aš paliksiu viską, ką jis turi tavo rankose, bet tu negali jo nė pirštu paliesti. Apgailestaujame, bet čia jūs nebedirbate. Būk palaimintas viešpatie. Tu viską žinai. Jobai, kaip laikaisi? Blogai. Kas nutiko? Tavo šuo dingo. Pūkis taip. Ir dar buvo atėjusi gauja. Jie žudė visą tavo šeimą. Viešpatie, nežinau, ką tu darai, bet viskas tavo valioje ir man to pakanka. Viešpats duoda, jis ir atima, tebūnie palaimintas jo vardas. Sveiki, žiūrintys katalikiškus dalykus, idealią programą norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš esu jūsų vedėjas Pablas Fernandesas. Kaip tik matėme, Dievas leido nutikti šiems kentėjimams tam, kad patikrintų Jobą. Ar tai vienintelė kančios prasmė? Pirmiausia, mes turime pabrėžti, kad Dievas neverčia mūsų kentėti. Kančia yra žmogaus nuodėmės pasekmė. Mūsų pačių nepaklusnumas įnešė didžiulį netvarką į pasaulį. Dievas nėra tironas, toks kaip Dzeusas. Jo veiksmai yra skirti didesniam mūsų pačių gėriui. Kartais jis leidžia mums kentėti, kad auktume žmogiškai ir dvasiškai. Manau, galėtume palyginti jį su sporto treneriu, kuris verčia atletus kentėti, vardant geresnių rezultatų. Koks treneris? Luisai, mes jau 3 kartus apie tai šnekėjom. Mano marškinėliai nėra taikinys. Kaip sakiau, koks treneris elgtųsi šitaip? Nagi, paliegėlį, kelk. Ne, treneri, per sunku. Na, tik vieną, tu gali. Kaip sunku. Kelk. Man reikia proteino kokteilio. Šaunuolis. Šaunuolis. Einam ledų. Vis dėlto tai nėra tas pats. Tie vaikinai persilaužia per tam tikrus skausmo barjerus, prakaituoja, atsisako tam tikro maisto. Saldumynai, daržovės. Prisimink pergalę. Be aukos nėra pergalės. Nagi, pasisteng. Oi, kaip šlykštu. Fui. Visą tai jie daro, kad laimėtų išnykstančią karūną, kaip sako šventasis Paulius. Mūsų asmeninis treneris Dievas leidžia visą tai, kad laimėtume amžiną karūną. Jis suteikia mums malonę, kad taptume dvasiškai stipresni. Bet tai dar ne viskas. Dievas leidžia, kad blogi dalykai nutiktų mums todėl, kad jis galėtų atnešti šiek tiek gėrio. Seniai gyveno tarnas katalikas ir karalius ateistas. Vieną dieną tarnas bandė įtikinti karalių, kad Dievas egzistuoja ir kad jis yra geras. Jūsų kilnybė, aš teigiu, kad mano Dievas yra geras ir niekada nedaro klaidų. Taip, tu gal ir teisus, bet dabar einam į medžioklę. We'll be right back.
Tarnai, ar ten liūtas? Jūs teisus, koks mielas. Bet ar kartais jis neina link mūsų? O dieve, jis puola, šauk, šauk. O dieve, tarne, dinkim iš čia. Traukiamės, traukiamės. Tarne, bėgam greičiau iš čia. O dieve, kas atsitiko jūsų kilnybei? Pažiūrėk į mano ranką. Ar matai, ką man padarė liūtas? O ką tavo dievas, kur buvo jis? Tu sakai, kad jis geras, o dabar pažiūrėk, būsiu pajokos objektas, tu keliausi į kalėjimą. Kol tarnas kalėjo, karalius galvojo apie milijoną dalykų, kuriuos galėtų daryti laisvo laiko. Vienas iš jų buvo medžioklė. Vaja, kas jūs tokį? Paleiskit mane, paleiskit. Pagavo indėnų gentis. Baikit, paleiskit mane. Paleiskit. Bet pamatė, kad karaliui trūksta piršto, jie suprato, kad jis nebus tyra auka ir paleido jį. Tarne, tu buvai teisus. Jei liūtas nebūtų nukandęs mano piršto, dabar būčiau kanibalų vakarienė. O dabar matote jūsų ekscelenciją, Dievas yra geras, jis jūs išlaisvino. Bet aš nesuprantu, jeigu Dievas geras, tai kodėl tu esi kalėjime? Mano karaliau, jeigu būčiau buvęs su jumis, kanibalai būtų suvalgę mane. Aš turiu visus 10 pirštų. Tai ar aš laisvas? Karalius manė, kad prarasti pirštą yra didžiulė nelaimė, tačiau tai buvo Dievo apvaizda, išgelbėjus jam gyvybę ir sielą. Tas pats atsitiko ir Jobui, kuris galiausiai rado Dievo paguodą ir gavo 2x daugiau, negu buvo praradęs. Kai kenčiame, turime pasitikėti Dievu ir žinoti, kad jis niekada, niekada mūsų neapleidžia. Mes turime sakyti jam, viešpatie, nežinau, ką tu darai, bet man užtenka tikėti, kad tu žinai, ką darai. Dievui nėra tas pats, ar tu kenti ar ne. Jis atsiuntė savo sūnų, kad prisiimtų visas žmonių nuodėmės ant kryžiaus, tai suteikia tavo kančiai atpirkimo prasme. Per kentėjimą jis padarys tave dvasiškai stipresnį ir iš blogo išves į gerą. Šią savaitę rekomenduoju medituoti apie Kristaus kančią, kad atrastume didesnę kentėjimo prasme atpirkimą. Pasidalinkite tuo su kuo nors, kam yra sunku. Šis pasaulis praeina ir mūsų patekimas į dangų yra amžinas Dievo troškimas. Ten nebebus kentėjimo. Žinokite, šiandieninė kančia yra niekis palyginus su šlove, kuri bus mums atskleista. Artėjame prie šios serijos pabaigos. Nepamirškite mūsų sekti Twitter'e ir Facebook'e ir dalinti su mumis savo evangelizacijos istorijomis čia ir mūsų svetainėje. Prisiminkite, kad Dievas turi planą, kaip padaryti jūs laimingus. Iki kito karto. Thank you.